Kauno apylinkės teismas paskelbė nuosprendį Kauno savivaldybės darbuotojui už lytinius santykius su nepilnamete. 30-mečiui būsto valdymo skyriaus specialistui paskirtas 9 mėnesių laisvės apribojimas. Vyrui taip pat nurodyta dalyvauti perauklėjimo programoje bei uždrausta socialiniuose tinkluose bendrauti su nepilnamečiais. Į nukentėjusių asmenų fondą priteista sumokėti beveik 400 eurų. Sakyk, kaip nuosprendis? Ar galvojot skųsti? Ar tokio tikėjotės? Yra nustatyta, kad Paulius Radzevičius su nepilnametės merginos sutikimu tenkino savo lytinę aistrą ir lytiškai santykiavo. Mergina yra jaunesnė negu 16 metų. Tai teismas pripažino jį kaltu ir skirdamas bausmę atsižvelgė į tam tikras aplinkybės. Paulius Radzevičius yra nei karto neteistas. Nebaustas administracinė tvarka tiek darbovietės, tiek savo gyvenamosios vietos seniūnijos centro charakterizuojamas tikrai labai teigiamai. Tačiau teismas taip pat atsižvelgė ir tai, kad buvo pažeisti nepilnamečio asmens interesai. Buvo susipažinta su mergina socialiniuose tinkluose, jau žinant jos amžiui, kaltinamasis intensyviai su ja bendravo seksualinėmis temomis. Tiesiog jie lenkė lytiškai santykiauti ar kitaip tenkinti jo aistrą, todėl teismas nutarė skirti jam laisvės apribojimo bausmę 9 mėnesių. Su nukentėjusia 14 metų mergaitė savivaldybės darbuotojas susipažino socialiniuose tinkluose. Vyras pripažino iš karto žinojęs apie jos amžių. Esą lytiniai santykiai vyko abipusiu sutikimu. Į pareigūnus kreipėsi apie santykius su suaugusiu vyru sužinoja mergaitės tėvai. Išgirdęs nuosprendį valdininkas nepratarė nė žodžio.